Labą dieną visi krepšinio fanai, labą dieną visiems televizijos žiūrovams. Štai ir atėjome prie pirmosios dramos. Klaipėdos komandos aukštaugiai gali turėti ir jiems bus rimti iššūkiai. Ir aš tai tas LKL aukštaugis. O čia dar vienas geras perdavimas. Martynas Gecevičius. Ir va, šita tendencija laikosi jau trečiose. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirto rungtynių. Sunku visiems Neptūno komandos žaidėjams. Tai čia tiesiog... Čia kaip švelniai Martynas Gecevičius. Wow! Tai 21 metų Citadelė KMT finale, o Neptūnas vyra. Ką tik mes kalbėjome, kad jau buvo pavykę atimti tą ginklą. Skučias Kupšui. Ir šiuo atakavo į perdavimą. Klausimo tikrai nekyla. Jeigu pajūryje Martynas Mažeika, tai ežerų krašte Vaidas Čepubaitis yra. Tam tikrą rezervą atsargoje, bet čia... 5 minutės tokių rezultatų spurtuoja klaipėdiečiai. 16 kvartų ir per tai būtų nikokie. Denis Griciūnas. Kai tuo tarpu atsiliekantiem, tai yra labai didelis psichologinis postumis. Kaip kalbant apie psichologiją. Atsitverti nuo Igno Vaitkaus, galiausiai Stankevičius veržiasi į krepšį. Po ilgosios pertraukos beje ant parketo nebematoma Tomo Sidarevičiaus, todėl... Neptūnas tirpdo skirtumą iki 7. Sakykim taip, kalbu apie rungtynių atmosferą, ne apie arenos atmosferą. Čia Rytas Šulzis. Tai labai reikėjo laida iš kažkokio krepšininko, bet tikrai... Taip. Bus perdavimai 0 klaidų. Vaidas Kareniauskas debilėtų iš šiuo atveju. Rinkuoja komandai kažko labai reikalauti iš komandos. Ir skaitus man tokius epizodus. Labai daug apie Juventuso jaunuosius krepšininkus pastarosiamis minutėmis. Nojus Mineikis yra Domas Sidarevičius. Taip pat ir žaidėjai, kurie jau yra vyresni. Giedriaus Stankevičiaus ir paskutinės sekundės. Viskas Nojus Mineikis jau nieko. Išbumpsi, tad 17 taškų skirtumas ir Linai. Aš kaip klaipėdėtis, noriu tapti uteniškį, paspausti ranką ir pasveikinti su pelnyta pergalę. Jūs šiandien buvot geresni.